Baigiantis Niujorko mados savaitį, dainininkė Gwen Stefani sužavėjo žiūrovų savo naujausią kolekciją. Ketvirtadienį vakare pristatyta kolekcija Lamb buvo paskutinis mados savaitės renginys. Modeliai žingsniavo podiumu ir demonstravo Afrikos genčių simbolių įkvėptus drabužius. Šį kart visi buvome labai laimingi. Tvyrojo vasaros atmosfera ir Afrikos karalienės šokių salės nuotaika. Kolekcijoje vyravo ryškios spalvos, afrikietiškais simboliais išmarginti drabužiai, aptemti džinsai, languotos liemenės, kelnės ir raukiniai. Gwen Stefani negalėjo atsipalaiduoti iki paskutinės minutės, o jos asistentės likus mažiau nei valandai iki šou dar tobulino drabužius. Nerimavau, kad kolekcijos nebaigsime laiku. Štai dabar dar laukiame vieno švarko ir vienos suknelės, o pasirodymas mažiau nei už valandos. Tad aš nežinau, kaip viską spėsime. Dainininkė jokais nuleido komplimentą, kad yra šiuolaikinė supermoteris, nes sėkmingai derina šeimą, muzikos kūrimą ir dizainerės karjerą. Gwen Stefani vyras, britų grunge stiliaus muzikantas Gavinas Rosdeilas, prieš šou palaikė savo žmoną užkulisiuose. Gerbėjams norintiems sužinoti, kada galima tikėtis naujo Stefani albumo, dainininkė prisipažino, kad tai bus negreit. Tačiau ji patikino, kad jo verta palūkėti. Tiksli data kol kas nenumatyta, tačiau mes turime daug naujų dainų. Dirbome visus metus, aš galiu įrašinėti tik kokius 4 kartus per savaitę, todėl tai užtrunka. Tačiau kantrybė atsipirks, nes kol kas mums sekasi puikiai. Gwen Stefani prekės ženklas Lamb Love Angel Music Baby trumpinys buvo įkurtas 2003 metais.